Balkono kaina yra 2 600 000. Aha. Tai va žmogui, kuris yra pirkėja, prizas 600 000. Šiaip aukcionuose žymių menininkų darbai kainuoja ten kartais ir 100 milijonų ir daugiau, o čia tik 2, tai aš už tai sakau, čia yra akcija, labai pigiai palyginus, bet įdomiai. Ar visi šiaip kiemo galerijos darbai yra susijęs su būtent ta kiemo istorija? Pavyzdžiui, suprantu, yra tos nuotraukos čia buvusių, kažkada gyvenusių čia žmonių, šeimų nuotraukos, bet tada irgi matau, sakykime, dramblį. Tada taip, nežinau, tada man įdomu, kaip... Taip, tai yra susiję su kiemu ir su kiemo istorija, su šitų berniukų. Jis dabar, aišku, yra labai nublūkęs, bet jeigu paskaitytų šitą užrašą, gal gali garsiai paskaityti? Jo. Paskaityk. Atsiprašau vaikų, kad šią istoriją skyriau suaugusiam žmogui. Turiu rimtą pasiteisinimą. Tas suaugęs žmogus – mano geriausias draugas pasaulyje. Turiu ir kitą pasiteisinimą. Tas suaugęs žmogus viską supranta. Net vaikiškas knygas. Turiu ir trečią pasiteisinimą. Tas suaugęs žmogus gyvena Lietuvoje. Jei visų šių pasiteisinimų nepakanka, tada skiriu šią knygą vaikui, iš kurio tas žmogus išaugo. Visi suaugusieji kadaise buvo vaikai. Deja, tai prisimena tik nedaugelis. Tai va, kai taisau paskyrimą Vyteniui Jakui, kai jis buvo mažas berniukas ir visiems suaugusiems į pasaulį dar gebantiems žvelgti vaiko akimis. Tai čia gal teko jums kada vaikystė ir kada girdėti tokį posakį pirk dramblį. Buvo toks pas jūs? Nu bent jau sovietmečiu, kai aš augau, teko dažnai girdėti. Tu pirk, sako, dramblio, tu pirk drambliuką, žinai. Tai čia mes turėjom jau ir didelį dramblį, bet vat, kodėl nenusipirkus dramblio, žinai, vat, svajonė tokia vaikiška atrodo, bet realybė, jeigu įsigilinus į vaikų svajonės ir jas pabandžius realizuoti suaugusiam jau, tai čia jau labai nemažai iš tikrųjų padaryta. Tai va tuo susiję su kiemu, vat, būtent su vaiko svajonė, kad vaikas... O kodėl ir nepabandžius nusipirkti dramblį? Tai va, o šiaip čia yra visi darbai, visos istorijos susijęs su šitu kiemu. Ant šito vakarinės sienos matote šiame name gyvenančių žmonių istorijos. Tai jų daug, nes namui jau daugiau nei 100 metų. O kaip jūs rinkotės, kurias istorijas būtent įamžint? Nu, man iš vis įdomu bendrauti su savo kaimynais. Tokiu būdu užsimezga dialogas, tokiu būdu mes bandom rasti kažkokį ryšį, nes iš vis šitas projektas prasidėjo nuo to, kad žmonės nebendravo. Gyvenom tarp šiukšlynų ir nebuvo kam jų spręsti. Tai va, pagalvojau, kad menas galėtų šitą problemą pradėti spręsti ir vat toks bendravimas, kalbėjimasis, domėjimasis žmogaus gyvenimu iš tikrųjų atveria jo širdį ir atveria kontaktus ir mes pradedam bendrauti ir iš to atsiranda va tokie kūriniai. Tai kiekvienas kūrinys, kurį čia mato, tai yra savotiškas pasakojimas. 11 skaidrė, jeigu gerai įsižiūrėjus, jeigu nufotografavus tai telefonu ir pritraukus vaizdą, pamatytum, gali pabandyti, paeksperimentuoti, turiu laiko. Tu tiesiog pamatysi, kaip mes gyvenom anksčiau. Ja. Matai šiukšlyną? Ja. Tai va, tai čia buvo mūsų kasdienybė tokia ir aš tiesiog galvoju, kaip galima būtų žmonėm paaiškinti, ten ir kabinau lentas, kad, gerbėmėjai, įsiveškim tas šiukšlės, kodėl čia jos, bet nelabai veikia tie dalykai. Tada aš pagalvojau, kad galbūt su menu galima būtų šitą problemą įspręsti. Ir va taip čia buvo užmūrintas langas, nes kaip ta kaimynė sakė, jau nebegalėjo apsikęsti nei to vaizdo čia matomo, nei tų šiukšlių, nei to musių ten ir viso kito kvapų.
kai užsimūrino šitą langą ir aš va ant to užmūrinto langą nutapiau katiną. Dirbau prie šito katino ilgai, su tokia tikslu, kad norėjau tuo metu susipažinti su kaimynais. Tai buvo labai gera proga, jie čia vaikščiodavo, žiūrėdavo, kaip čia jis atsiranda tas katinas ir man pavyko užmegzti dialogą su kaimynais ir tada sužinoti istoriją mūsų kiemo. Ir kai matai tą gerą pavyzdį kažkur jau kitur besikartojantį, tai yra tas tikslas, kad jei galima, kaip sakau, viename kieme, tai ir kitose taip pat galima. Žmonės tiesiog nežino, kad galima. Jiem atrodo, tai kur čia dabar tą leidimą reiktų gauti. Nereikia jokių leidimų. Savam kieme tu esi bosas, šeimininkas, tu gali daryti, ką nori savam kieme.